po pertraukėlės ir kaip ir žadėjau, sugrįžtu į YouTube ir netgi ne viena, o su Aušrele. Jau tikriausiai žinot jos kanalą. Tikriausiai žinote jos kanalą, jeigu kas nežinote, koks tavo pavadinimas, nes aš irgi nežinau. Aušrelė ir linką paliksiu apačioje, būtinai užsukite, nes bus viena dalis pas mane ir kita dalis dar pas ją kanale. Taigi, lauksime žiūrovų ir pas ją ir pas mane. Ir ką, pradedam? Va taip ir būna. Dar pasakyk, kad nefilmuoju. Filmuoju, gerai. Na ir kadangi mes su jie susitikom pirmą kartą. Gyvai. Ir norim susipažinti ir pažinti vieną kitą geriau ir galvom, gal ir jums pristatyti save geriau, nes gal kokie klausimukai būna rašot, klausat, tai va. Ir sugalvom padaryti tokį video klausimų atsakymų, užduodam klausimėlį ir abidvi atsakom jį. Ir kaip sakiau, viena dalis yra pas Aušrelę kanale, kita bus pas mane kanale. Na ką, pradedam, netempiam gumos. Tai, pirmas klausimas. Didžiausia metų šventė ir kodėl? Didžiausia turbūt todėl, kad dėmesys toks gali parodyti kiekvienam žmogui, kad per metus kaupiai ir tą tokį gerumą, dosnumą, dar kažką parodyti ir tiesiog nebūtinai kažkokio dar turi pasiteisinti, tiesiog parodyti dėmesį. Man labai patinka ruošti dovanas ir dovanoti. Šaunuolė. Na ir neturėjai manęs papasakoti. Gerai, gal tu dar norėjai kalbėti, o aš jau kišu savo trigrašį. Gerai. O kokia šventė, aš galvoju, savaime atsakysi. Nu, mano šventė tai vienos nėra mano. Kiekviena diena man kaip šventė. Va taip pat. Kaip žydėjimas vyšnios. Jo, rimtai, man nėra tokios, kad va šventė kažkokia viena. Sakau, reikia visada linksmai gyventi, visada būti, kad šventė būtų ir viskas. Tai vienos neturiu. Reikia pasimokyti iš tavęs. Taip, sekantis klausimas. Tu skaitai? Aš skaitau. Filmo ar muzikos žvaigždė, kuri tave žavi? Aha. Gali būti ir ne viena. Jo, čia jau pasakysiu taip, bet jau... jo, atsimenu. Buvau labai jauna, graži kumelė. Ir atsimenu Muilo, tokį kaip čia, Muilo opera, kaip ten tie vadindavosi serialai. Ir Mariela del Barrio ar kažkokią vat iš tų ir vaidino Fernando Kolunga. Ir atsimenu, jisai pas ją atvažiuoja su motociklu, taip nusiema šalmą ir aš įsimylėjau. Tai man visų laikų taip ir liko jisai, toksai, vyras iš tų filmų, gražiausias, fainiausias, tai Fernando Kolunga. Tai man atsakyti ar nereikia? Jo, dabar tu gali atsakyti, ne, rimtai, o tavo, ar muzikos, ar filmo? O mano, turbūt yra, žodžiu, mano yra du turbūt, abu vyrai irgi. Moteris? Moterų tai greit neprisimenu, bet nors jis yra ir iš moterų, bet vyrų tai yra Pirsas Brosnanas, nežinau kaip tai taris, man atrodo taip, ir tada Nikolas Keidžas. Tai va, šitie du, o moterų tai buvo ta, dabar galvoju, koks tas vardas, irgi bet ta aktorė, būtent Marija, ne Barrio. Ne Mariela del Barrio. Ne. Nežinau, neprisimenu iš tikrųjų, bet irgi iš tikrųjų Viktorija Rufo, ne? Jo, man atrodo, buvo Veronika, kažkokia. Ir turtuoliai verkė, tai ne ta, paskui buvo sekanti, tai Viktorija Rufo. Jo, nu tai va, tai šita Viktorija Rufo. Dabar aš nežinau, ne kaip jinai atrodo, nei ką, bet mano vaikystėje buvo tokia moters idealas. Tavo vaikas nenubėgs nuo kalniuko? Čia irgi klausimas buvo atsakyk. Aš sakiau, ne. Jis matai, tu žaidži. Kitas klausimas. Šalis, kurią tu norėtum aplankyti per artimiausių metų. Čia rašė mano dukra, jeigu ką, tai čia viskas aišku. Šalis, kurią tu norėtum aplankyti artimiausių metų. Aš norėčiau grįžti atgal į Lenkiją, į Helo pusiasalį ir praleisti ten ilgo laiko, aišku, kad būtų biškai geresnis oras, bet man ten laiko buvo per mažai ir, žodžiu, aš bėgu. Ir, žodžiu, tu bėg.
Jau nubėgai į Lenkiją į savo salą. Pamačiau saulės spindulį ir nulėkiau. Aiškutis jo. Bet grįžau blogas. Apsiniaukia, sakai, ai, kitą kartą. Taip, o mano būtų tai, nežinau, kadangi visada norėjau, bet taip niekaip ir neprisirašiu ir nieks nenuveža, vat, tai, žodžiu, taip ir lieka dar Paryžius. Labai noriu į Paryžių. Aš irgi noriu. Ir Varom. norėjom. Aš norėjau, bet šiemet pasirinkom Londoną, tai va. Tai gal kitais metais ir Paryžius. Nu, tai va, gal ir kitais metais susitiksim Paryžiui. Paryžius. Vloginsim iš Paryžiaus. Tai va, taip, gerai, kitas klausimėlis. Na, taip super. Neverk. Taip. Čia dabar aš skaitai. Apibūdink save 2 žodžiais. Čia aš Du, čia yra 2. Bet tiek žodžių. 2, ne? Tai 2. Ir aš dabar. Taip, tu atsakai. Taip, aš. Linksma durnė. Apibūdinu. Dabar tu apibūdink. Žodžių. Kadangi aš negalvoju, kad čia man reikės juos Ai, atsakinėti. nepasirašai, čia labai liuks. Taip, pagalvokim, ten turim daug minučių, dar 3, galiu galvoti. Taip. Vienas žodis iniciatyvi, manau. Tu sakai durnė. Ne, man kitaip gal. Nu, tokia biškai, nežinau. Nu, nebeprotė, bet tokia. Prie tų pačių. Tu žodis crazy, tokia biški crazy, tai va, aišku. Jasna. Sekančių dar turim ar neturim klausimų? Sugalvosim eigoje. Turim. Taip. Kokiom kalbom? Kalbėjau. Tai tu dabar. A, čia aš atsakysiu. Jo. Kalbu daug kalbų, visas lietuviškos. O jei rimtai, tai mažėjimo tvarka, kokias kalbas taip susidūrusi gyvenime daugiau negu visom likusiam, tai, nu, aišku, lietuvių kas be ko, tada rusų, vokiečių, anglų ir lenkų ir ispanų. Bet su visais pirmais susikalbėčiau ispaniškai niekaip. Nu, kad pas mane irgi tos pačios kalbos, tik tai, palatų, kokias sakėjai? Ne tos pačios gal. Visas lietuviškai. Taip, pas mane lietuvių, rusų, po to eitų anglų, šiek tiek vokiečių ir dabar pradėjau, kai su lenkais dirbu, tai dar lenkų. Tai va, tai pas mane norėjau sakyti visos taip pat, tik tai nėra ispanų, bet dar kitaip. Koks tavo mėgstamiausias mėnuo? Trumpai ir aiškiai, gegužė, mano gimtadienis. Kaip nustebinai. O tavo? Nu, mano irgi Liepa, nu ir kalėdų mėnuo. Ir gruodis. Aišku. Ir ką, pagaliau jūs jau nekankinsim, paskutinis klausimas, paskutiniai atsakymai. Kokių gyvūnų norėtumėte būti? Dramblių. Wow, ir kodėl? Atsakymą rasit mano Lenkijos vlogo antroji daly. O, kaip įdomu, su intriga. Būtinai nueikite pas ją į kanalą, susiraskite šį vlogą, paliksiu irgi linką tada pačiu atsiųsi man, didėčiau. Ir pažiūrėkite. Bet ir sužinosit. Taip. Na ir mano nereiktų. Nu taip, atsakyk gal ar ką. Tarakonų. Bet ten ne gyvūnas ten. Ai, gyvūnas. Jo, tarakonų. Tarakonų. Tu, kad visada išgyvena, visur įlenda, prisirenka. Bet jeigu prieina su plėtne blumpt, nebėra? Nu, tai nebėra. Ne, o jeigu rimtai, tai kom nors labai švelnių ir pūkuotų, kokią katytę, pandą, ten, va tokių. Mielų, kad glostytų mane. Tai pala, tai kol mažas ir paršiukas mielas pūkuotas ir panašiai. Tada ir paršiukų tiktų. Kas pūkuota, žodžiu, ir miela. Supratau. Tai va, šiandien tai ir baigiame mūsų pageidavimų koncertą. Ir ką? Keliaukit, jeigu kas nepamatėt. Ten. Surada ten, arba čia. Ir laukiam jūsų laikų,
dislaikų nelaukiame. Ir skas. Prenumeruokit, jeigu dar neužsiprenumeravot arba vieno, arba kito. Ai, jo, čia va, šitą reikėjo pasakyti. Gerai, kad pasakei. Linksma durnį ir pamiršau viską. Tai va, būtinai prenumeruokit, kas neprenumeruojat, pamatysi daugiau filmukų. Na, kažkas jau prenumeratą jau. Ne, čia nais, tie pokemonai. Reikia eit gaudyti. Išsidavai. Ne, paparsintė vaikas. Pas mus atėjo pokemonas. Ups, bėgu. Tai va, žodžiu. Žodžiu, bėgam pokemonų gaudyti. Susitiksim greitai kitose filmukuose. Bye. Ate. Oi, Masė.